jeigu per rinkimus politikas dalina po 10 eurų už balsą, tai jis gali gauti iki 3 metų kalėjimo, o čia kadangi dabar dalinama po 200 eurų už kiekvienam vadinkim pensininkui, tai už tai galima gauti iki 4 metų Seime. Per pastaruosius kokį 10 metų Lietuva žengė porą svarbių žingsnių atgal. Lietuvių vienas yra tas geras bruožas, tai kad jie yra, kaip aš sakau, dar netokių blogybių yra matę, tai kad čia laikinai pablogės gyvenimas, aš manau, čia nieko labai daug nepakeis. Sveiki, gerbėjai 15 min žiūrovai. Šiandien su jumis laida Kaip gyvensime rytoj ir mes turime šiandien ypatingą svečią. Tai yra lietuvis, visiems gerai žinomas lietuvis Žilvinas Šilėnas, kuris šiuo metu vadovauja Jungtinėse Amerikos valstijose esančiai organizacijai Foundation for Economic Education. Ir šiandien iškart kalbam apie reikalą, kuris labiausiai rūpi visiems Lietuvos gyventojams, smulkiam vidutiniam verslui ir visiems piliečiams. Tai yra, kokius pinigus mes gausim, kaip išgyvensim, kokios perspektyvos, kas laukia mūsų rytoj. Labadiena, Žilvinai. Kokia situacija dabar Amerikoje yra? Kaip su pinigais? Ar daug bedarbių, ar atlyginimai sumažėjo, ar atvirkščiai valdžia metė didelės rezervus, finansinius kompensacijoms, paramai, verslui, žmonėms? Kaip gyvenat už Atlanto? Tai gerą dieną už Atlanto. Šiuo metu yra saulėta ir šilta. Šiandien bus 28 laipsnių šilumos. Tai šitoj pusėje ar šitoj vietoj viskas yra labai gerai ir linksma. Jeigu žiūrėti ekonominę pusę, tai iš tikrųjų yra didelis skaičius dabar bedarbių, apie 30 milijonų žmonių, bet tai yra didelė dalis, vadinkime, žmonių dabar JAV neturi darbo, bet aš spėju, kitose šalyse yra panašiai, tiesiog kadangi JAV yra sistema, kad labai dažnai žmogų gali šiaip su tiesiog atleisti be jokių įspėjimų ar ten didelių ceremonijų, tai realiai parodo realų situacijos mastą, realią, kokia iš tikrųjų, kokia didžiu yra problema. Man Europoj skaičiai, jeigu Europoj žmonės būtų paprasta atleisti, tai skaičiai būtų panašus. Ir tie dideli skaičiai yra todėl, kad, na, iš tikrųjų, turtingoje šaliai daug žmonių dirba įvairiuose paslaugų sferose, paprastai tariant, restoranuose, baruose, kirpyklose, šunų plaukų dažyklose ir panašiai. Ir kai ekonomika yra uždaroma, ypatingai paslaugų sektorius yra uždaromas, visi tie žmonės neturi ką dirbti ir iš karto tampa bedarbiais. Aš spėju, kad kitose šalyse yra lygiai taip pat, tiesiog dar nepasimatė, nes jie yra arba prastovose žmonės, arba kažkokiuose laikinuose nedarbose, arba kažkokiuose kituose, nekim, užmaskuoto nedarbo priemonėse. Bet girdėjom kažkokios taip apie pasakiškas sumas, kurias Amerikos vyriausybė valdžia meta gelbėti ekonomikai, verslui, žmonėms. Kokios tos sumos yra, ar jos jau pasiekia gyventojus? Tai vienas mokėjimas, kur čia skiriamas gyventojams, kas dirba ir moka mokesčius, yra, man atrodo, $1,250. Ar tiek pinigų gausi, jeigu uždirbi mažiau negu 75 tūkstančius per metus, jeigu uždirbi daugiau, tai gausi šiek tiek mažiau. Tai vadinkime 1,250 kiekvienam suaugusiam ir po 500 kiekvienam vaikui. Bet irgi, man atrodo. Vienkartinė, ar čia šiaip? Tai vienkartinė. Tai yra patvirtinta ir dabar jau, vadinkime, kas jau užpildė mokesčius, vienaip ar kitaip ją gavo. Bet aišku, kabutėse geras pavyzdys užkrečia, tai čia irgi dabar prasidėjo tokios savotiškos politinės varžybos, kas pasiūlys daugiau. Na, tai dabar yra kitas siūlymas kiekvienam duoti po $2,000 per mėnesį. Per mėnesį. Per mėnesį. Tol, kol pasibaigs krizė, kas aišku, žinom, kad gali niekada nepasibaigti, tai aš spėju, dabar čia tikrai, sakau, prasidės toksai politinės varžybos, nes jeigu kalbėti apie sumas, tai kiekvienam sumokėti po $2,000 reikėtų 8 maždaug trilijonų ar trilijardų dolerių, kas yra realiai visas JAV federalinis biudžetas, valstybių biudžetas, vietinis biudžetas ir dar reikėtų šiek tiek pasiskolinti. Tai va tiek reikia, tokio dydžio sumų pasiūlymai vaikšto. O tas dabartinis paketas, man atrodo, jeigu neklysiu, yra kažkur 2,2 trilijono dolerių, tai aišku, atrodo labai didelė pinigų suma, bet vėlgi nepamirškim, kad Amerika yra 100 kartų didesnė šalis negu Lietuva. Jeigu tai yra įmanoma, aišku, pensijos, atlyginimai, tarkim, žinau, kad ten yra milžiniškas, reiškia, skirtumas, bet mokytojai, tarkim, ar ne, medikai, smulkus verslininkai, nu, to vis tiek kažkoks yra vidutinis atlyginimas. Gal galit keletą tų skaičių paminėti, kad susidarytumėm vaizdą maždaug? Jo, tai vidutinis atlyginimas, ar netgi tas medianinis atlyginimas yra kažkur, man atrodo, koks 400 tūkstančių dolerių per metus, čia reikėtų kokį trečdalį atmesti mokesčiams, 27, tai gautasi porą tūkstančių dolerių per mėnesį.
čia vat, būtų tas vidutinis. Čia yra viena vertus. Kita vertus yra dydžių, kur Lietuva praktiškai prisivijo Ameriką, Jungtinės valstijas. Jeigu neklysiu, federalinė minimali alga yra kažkur tai $7 per valandą. Čia praktiškai Lietuvos 6-5. Bet aišku, kalbant atlyginimais, ar tiek, kiek žmonės čia uždirba, tai čia tikrai uždirba kokius 3-4 kartus daugiau. Ar 2-3-4 kartus daugiau, priklausom nuo to, ką tu darai. Čia yra net nelygintin dalykai. Amerika yra turtingesnė šalis, turtingesnė už Lietuvą ir turtingesnė už daugelį Europos šalių. Jeigu vat, yra toks populiarus palyginimas, jeigu Švedija taptų JAV valstija, tai būtų tarp skurdžiausių JAV valstijų. Taip, džiugu, kad mes nesikapanojam gale kažkur, kaip suprantu, iš jūsų tokių matymų iš šalies. Lietuva netrodo prastai, net iš Amerikos žiūrint, ar ne? Puiki šalis yra ta Lietuva, bet vėlgi, čia kaip, aš taip, man kartais sudaro vaizdas, kad dalį žmonių buvo linksmiau, kai jie buvo Sovietų Sąjungoje, nes buvo geriausi, turtingiausiai gyveno tarp 15 broliškų respublikų. Tai va čia, kas tu nori būti, ar tu nori būti geriausias prastoj lygui, ar tu nori būti geresnis, bet aukštesnėj lygui. Tai kad Lietuvoje gyvenimas yra beprotiškai pagerėjęs nuo to, ką aš ir pats atsimenu, nuo to, kas buvo kokiais 91-92, tai čia yra šviesmečiais Lietuvoje išaugusi. Aš tą patį amerikiečiams sakau, jūs neįsivaizduojat, kaip buvo blogai, ir tai yra viena, ir antra, jūs net neįsivaizduojat, per kokį trumpą laiką, koks smarkus pagerėjimas buvo. Tai aš manau, va, čia yra du dalykai, ką Lietuva tikrai galėtų transliuoti. O, bet tokios katastrofos, kaip čia piešia net pirmieji mūsų valstybės asmenys, kad čia reiškia, kaip vos ne pasaulinis karas, čia išgyvenam tokią baisiausią žmonijos istorijoje krizę kažkokią, turbūt nebus tokio jau baisaus scenarijus, kad mes čia kapanosimės kažkokiai dobėjai dar daugybę metų. Tai vėlgi, sąžiningai reikėtų pasakyti, niekas nežino. Tai yra vienas. Antras, ko man patinka Lietuva ir ko man patinka Lietuviai. Tai mes esam matę dar netokių krizių. Čia vadinkim vakariečiams. Vakariečiams yra problema, jeigu truputį pablogėja jų gyvenimo sąlygos. Kai vadinkim žmonės ir mano metų, jo ypatingai vyresni, jie dar netokių yra dalykų matę. Tai ta mūsų komforto zona tokia labai... Tai sodybas perka žemė, dabar bulvės, vėl lašinukai, visi žiūri labai pozityviai vyresni. Tai dabar ir jaunimas pradeda žiūrėti pozityviai, nes dabar neba tai madinga. Ką aš noriu pasakyti, kad... Lietuvių vienas yra tas geras bruožas, tai kad jie yra, kaip aš sakau, dar netokių blogybių yra matę, tai kad čia laikinai pablogės gyvenimas, aš manau, čia nieko labai daug nepakeis. Nu, atsiminkim, prieš 10 metų buvo krizė, ar ne, kiek? -15% krito BVP. Bet kokioj vakarų šaly čia visi būtų išėję iš proto. Lietuvoje buvo, nu ką, krito, tai krito, žiūrėkit, jau dabar atsigavo. Tai tas, vat, lankstumas, sakyčiau, yra stiprybė. Beje, kiek krizė tęsis šitą? Kada pagerėjimas prasidės? Aš sakyčiau, kad matosi šviesa tunelio gale ir gal net žymiai arčiau negu kad tunelio gale. Aš manau, tas koronavirusas, aišku, aš nesu daktaras, tai čia šneku dabar truputį pievas, bet aišku, jis dabar neišnyks ir kai visi pradės vėl bendrauti, vėl jo skaičius žmonių, turbūt susikrėtusių skaičius padidės. Viskas, bet aš manau, kad dalis žmonių suprato, kad uždaryti ekonomikos yra tiesiog neįmanoma. Tariant, tu gali uždaryti ekonomiką, tu nemirsi nuo koronaviruso, bet mirsi nuo bado. Ar tiesiog neturėsi pinigų. Tai aš manau, sekantys su tokie uždarymai ar suvaldymai bus žymiai švelnesni, ar bent jau bus tokie, ar bus imamasi tokių priemonių, kad žmonės galėtų dirbti. Ir čia šitoje vietoje valdžia iš tikrųjų yra dalykų, ką valdžia gali padaryti. Valdiškos institucijos galėtų tiesiog padėti tiek su apsaugos priemonėmis, tiek su kaukėmis, tiek su patarimais, restruktažų, kaip to koronaviruso išvengti. Bet aš spėjau, Lietuvoje bus kitas variantas. Išleis daugybę taisyklių, kaip dirbti, vadinkime, su koronavirusu, o po to vaikščios ir baus, kas dirba ne taip. Tai čia pas mus tokia bausmų filosofija, kad verslininkas yra vagis, kuris nori apgauti valstybę ir nesumokėti mokesčių, turbūt jis išaknyjus taip giliai, kad pas mus viskas dėl to taip ir vyksta. Ir Lietuvoje buvo tas jau prasidėjęs visokių gerų iniciatyvų, bet čia, man atrodo, per pastarį dešimtmetį vėl buvo sugrįžta prie to tokio. Bausti, drausti. Bausti ir nerausti, kiekvienas, kas kažką veikia, turbūt veikia kažką blogai. Tiesiog, jeigu šitos vietos, taip liūdnai pavakauti, man atrodo, per pastaruosius kokį 10 metų Lietuva žengė porą svarbių žingsnių atgal. Racionaliai elgėsi mūsų valdžia, kad nesišvaisto pinigais, pažadais, vat, tarkim, nu, yra kažkokia, tai ten bus parama verslui, bet vat, pensininkams po 200 eurų išmokės ir tai atsigaus mūsų ekonomiką, kaip jūs manot?
Aš šiaip nesu mėgėjęs dalinti mokesčių mokėtojų pinigų kitiems mokesčių mokėtojams. Vadinkime, jeigu sistemos esmė yra atimti iš Petro tam, kad atiduoti Povilui, tai čia yra prasta sistema. Jeigu galima vėlgi palyginti šitą sistemą, palygintas priemonės su to, kas čia dabar yra daroma, tai verslui yra, sakyčiau, trys pagrindinės dabar tokios priemonės. Tai viena yra beprocentinė paskola, jeigu tu išlaikai darbo vietas. Paprastai tariant, gauni beprocentinę paskolą 2 metų su vienu procentu palūkanams. Paprastai tariant, gali pasiskolinti praktiškai tiek, kad užtektų apmokėti darbuotojams ir tą paskolą gali grąžinti po 2 metų su 1%. O jeigu darbuotojus išlaikai, tai dalis tos paskolos yra nubraukiama. Bet čia yra ne parama iš valstybės, čia yra parama per bankus, tiesiog valstybė tą paskolą garantuoja. Čia toks yra vienas. Antra programa yra atleidimas nuo dalies socialinio draudimo mokesčių, tai paprastai tariant, jeigu esi darbdavys, tai gali dalies mokesčių socialinio draudimo tiesiog nesumokėti. Ir vėlgi ten valstybė savo mechanizmais kompensuos. Ir trečias, kur man labai patinka, tai yra mokesčių atidėjimas. Paprastai tariant, dalį mokesčių vėlgi, kurios būtų mokėjai šiais metais, galėsi sumokėti 22 metais arba netgi 23. Tai va, čia yra toks trys smulkiam verslui priemonės, kurias, manyčiau, visai kai kam tikrai padės. Kai kurių verslų, aišku, tai neišgelbės, nes jokia parama neišgelbės, jeigu tavo verslas yra uždraustas, bet dalį iš jų bus gera paspirtis. Dabar, ar išgelbės Lietuvą 200 eurų kiekvienam pensininkui? Tai aišku, kad neišgelbės. Tai vienas dalykas. Ir antras, man šitoj vietoj tai kvepia politinių papirkinėjimų. Ir kaip galima taip liūdnai pajuokauti, jeigu per rinkimus politikas dalina po 10 eurų už balsą, tai jis gali gauti iki 3 metų kalėjimo, o čia, kadangi dabar dalinama po 200 eurų už kiekvienam vadinkim pensininkui, tai už tai galima gauti iki 4 metų Seime. Na, nu jo, tai čia tokia praktika, turint omeny, kad pensininkai sudaro, seniorai sudaro didžiausią dar ko gero elektoratų ir jie nueis balsuoti turbūt už, atsilygindami už, galbūt, galimai. Jeigu jau apie šitą konkretų atvejį kalbam, tai nepamirškim, kad šita pati vyriausybė smarkiai, vadinkim, apribojo, smarkiai kirto pensininkams per kišenę, kuomet liepė visiems pirkti pigiausią vaistą, už brangiausią vaistą nubraukė kompensacijas. Tai spėjai, jeigu pažiūrėtumėm, kiek dabar kiekvienas pensininkas sumoka brangiau už savo mėgstamą vaistą, tai suma susidarytų daugiau negu 200 eurų. Tai aš sakau, aš tikiuosi, kad Lietuvos pensininkai iš tikrųjų yra orus ir piliečiai ir tokiais paprastais triukais jų nenupirksi. Sakyt, prašom, jūs kaip ekonomistas, patyręs ekonomistas, toks praktikas ekonomistas, pats pinigų metimas į tokią socialinę terpę, tarkim, pravalgom, ar ne, nusitėsim vat, kelią kažkokį, duodam ten pravalgom, kažką perkam, skatina vartojimą. Čia yra racionalu, ar racionalu yra į verslą, kuris kūrė darbo vietas, pridėtinę vertę, gamina ir iš tų mokesčių, tada, reiškia, keliam pensijas. Aš žinau, koks planas, koks jums yra priimtinesnis ir racionalesnis. Bendras yra toks požiūris, kad, vadinkim, paklausa, ar tiesiog ekonomika yra sustingusi, ir jeigu žmonėms daugiau pinigų padalinsit, jie kažkaip atlaisvės ir pradės gyventi, pradės leisti pinigus ir ekonomika atsigaus. Pagrindinė problema viso šito mąstymo yra, kad tuos pinigus iš kažkur reikia paimti. Tai jeigu tu, ir vat klausimas yra, iš kur tuos pinigus paimi. Nes jeigu tu tiesiog padidini mokesčius tam, kad galėtum žmonėms padalinti pinigų tam, kad jie leistų pinigus, tai realiai tu jokios ekonomikos nepaskatinti. Realiai iš vienos vietos pasėmė, į kitą vietą išpilti. Čia tas pas, kas vonioje taškytis su kibirėliu, tai nieko nepakeitė. Antras dalykas, jeigu tu pasiskolini, jeigu valdžia pasiskolina, ką mes spėjom, Lietuva darys ir tuos pinigus išdalina, tai šį poveikį gali turėti, gali paskatinti ekonomiką, bet nereikia pamiršti, kad tuos pinigus reikės atiduoti. Kitaip tariant, tai greičiausiai kažkada mokesčiai turės būti ateityje didesnė. Čia tas pats, kai tu pasiskolini pinigų tam, kad nusiperki butą, tai jeigu toks yra skolinimas, tai yra, vadinkim, problemos nustumimas į priekį. Dabar pasiskolinam, dabar išmokam, o kas bus ateityje, jau ne mūsų kadencija, ne mūsų reikalas. Ir trečias dalykas, iš kur galima pinigus paimti, tai yra tiesiog pinigus spausdinti, bet šiaip kitus spausdini pinigus ir išdalini žmonėm, tai realiai, tu, ką tu padarai infliaciją ir realiai kainos pradeda kilti. Tai šalis tokios, jeigu galite atsiminti, kas buvo, kai Lietuva turėjo talonus, kaip aš juokauju, ant pirmųjų talonų banknotai buvo labai didelio dydžio, man daug popierus pagaminti, o skaičiai buvo maži, 1, 3, 50. Ir toliau, kai valdžia spausdino pinigus ir dalino žmonėms, tai banknotų popierių dydis pradėjo mažėti, o skaičiai juose pradėjo didėti. Ir meškučių atsimenu, Vagnorkė
kiek 500 talonų, buvo labai mažas popierėlis su dideliu skaičiumi. Tai čia yra, vadinkime, jeigu tu spausdini pinigus ir dalini žmonėm, tai anksčiau ir vėliau tai iššaukia infliacija ir ta infliacija dažnai gali būti prastai suvaldoma. Jeigu tu uždarai ekonomiką, tarkime, mėnesiui ar pusantro mėnesio, nėra kažkokios tai burtų lazdelės, kaip staiga sugrįžti prieš tai buvusią būklę. Jeigu mėnesį laiko dalių žmonių tiesiog sėdėjo ant sofos ir nieko neveikė, per likusius, kiek čia liko, 7 mėnesiai, reikia dirbti daugiau, dirbti labiau, tam, kad, vadinkim, atžaisi tą vieną mėnesį, per kurį žmonės negalėjo nieko daryti. Čia yra vienintelis būdas, sakyčiau, sugrįžti į tą normalų gyvenimą. O tiesiog dalindama žmonėms pinigus, tu problemos neįspręsi. Jo, dabar tada noris grįžti prie tos paramos, tos nu, nelemtos paramos, kuri nelabai racionali, bet kito būdo turbūt nėra, kaip tą verslą palaikyti. Ir tą, dabar atsiverčiu tas mūsų tas rekomendacijas ir skaitant, galima nusilaužti akis ir smegenis, kiek čia procentų nuo kokio mėnesį, 50% nuo vasario mėnesio nuomininkui taikytų nuomos mokesčio dydžio, ten skambinti. Tai rautis, jeigu kas nors neaišku, bet iš esmės tas talmudas surašytas taip neaiškiai, kad tuosime, kiekvienam turbūt ar smulkiam verslininkui, ar ten stambesniam, ar vidutiniam reikia kažkokio tai konsultanto, finansisto, o to tarpo pasiėmė Didžiosios Britanijos ten tą talmudą, ten surašyta viskas labai aiškiai, reiškia, tiek nesumos įvardintos, 10 tūkstančių, 15, 51 tūkstantis svaro ir paskambino, susiskalbėjom už vakar su draugais Škotijoje, jie sako, mes gavom 10 tūkstančių svarų išmoką jau, nesustojo jų grožio salono versliukas. Tai vat kažkaip ten viskas labai aišku, o čia aš neturėjau net kaip jiem paaiškinti, kaip čia mūsų sistema veikia. Kame šaknis, kame šop, kur šuo pakastas, kaip manot? Tai čia apskritai yra, čia jau atsimenu iš savo ten kiek 13 metų darbo Lietuvoje su politika ir su įstatymais, tai kad didžioji dalis, nu gerai, reikšminga dalis Lietuvoje įstatymų yra prastos kokybės. Prasme, parašyti taip, kad jos sunku suprasti turbūt ne tiem, kas jos parašė. Tai vėlgi, jeigu nori, gali būti įstatymas labai sudėtingas, bet tuomet turi eiti labai aiškus, vadinkim, išaiškinamasis kažkoks taip poįstatyminis aktas ar to teisės išaiškinimas, kaip žmogui elgtis. O dabar, vėlgi, nebūtinai apie šituos įstatymus kalbant, bet regi Lietuvoje tokių situacijų, kai nori kreiptis, kaip, pavyzdžiui, kreipiesi į tą mokesčių inspekciją ar konkurencijos tarybą ir sakai, išaiškinkit man, ką, ar galiu elgtis taip ar negaliu, vadinkim, ar galiu pirkti tą įmonę ar negaliu, ar čia bus mokesčių pažeidimas ar nebus mokesčių pažeidimo. Ir tos valdiškos institucijos tau atsako, kad jie galės tik pasakyti po fakto, čia buvo pažeidimas ar ne. Jie patys tau paaiškinti to negali. Tai čia, sakyčiau, čia bendra yra Lietuvoje problema, kad nekokybiški yra teisės aktai. Dabar apie jūs norim klausimą užduoti. Mes kažkaip tai matydavom labai dažnai Žilviną Šilėną mūsų televizijoje ir spaudoje, o dabar staiga kažkur tai dingo ir žiūrim, kad jisai vadovauja Jungtinių Amerikos valstijų Foundation for Economic Education. Kaip ten patekot? Kaip atsidūrė dabar? Taip, labai paprastai, čia praktiškai dabar yra lygiai vos ne metai praėję nuo mano čia atsidūrimo. Atsidūriau labai paprastai, kaip atsidūriau ir Laisvosios rinkos institute. Tai man, mano da, labai senai dirbo, vadinkim, darbą, kuris man tinka ir patinka. Turbūt viena iš mano gyvenimo misijų yra ginti laisvę ir visi ir ginti laisvę nuo visų, kas ją kėsinasi. Tai manau, mes tą darėm Lietuvoje, aš tą dariu Lietuvoje. Po 13 metų darbo Lietuvoje nusprendžiau, kad reikia truputį pasikeitimo. Tai realiai dabar tą patį darome Jungtinėse valstijose, tik tai sakau, tą patį darau tik tai kitoje šalyje. Patys mane pasikvietė, kad jiem pavadovaučiau. O auditorija, problemos, lygidant su lietuviškomis, jos panašios, skiriasi kaip mentalitetas žmonių, kaip jums ten, kaip dvasiškai pritampa tenai, jaučiate savas? Tai viena vertus, aišku, amerikiečiai turi tą itin įsišaknyjusių laisvės geną, verslumo geną, ir tai yra labai miela, linksma ir smagu, ir jie gali ir su savo automatiniais ginklais išeiti į gatvę, pasakyti, kad mūsų laisvė yra svarbiau negu jūsų, negu valdžia, ir tas yra netgi jų, vadinkim, konstitucijoje, ar nepriklausomybės deklaracijų. Jų principų vertus, čia turbūt yra visų žmonių bruožas, tai yra mėgimas skūstis. Tai Lietuvoje žmonės mėgsta skūstis, bet Amerikoje žmonės dar turbūt labiau mėgsta skūstis, nors kai kurie tie vėlgi tie jų skundai lietuviškais masteliais atrodytų absurdiški.
tarkim, žmonės mėgsta skūstis, kad pinigų neturi, nors turi pinigų 5 kartus daugiau negu vidutinis lietuvis. Tai vat bruožas skundimuose apskritai šalyse, kur nieko neturi. Gal sakyčiau, vienas skirtumas, ar čia prastas skirtumas, ar šitoje vietoje Lietuvoje yra geriau, tai kadangi čia niekas nėra gyvenęs socializme ar Sovietų sąjungoje, čia yra tokių marginalinių veikėjų, kuriem atrodo, kad socializmas yra gerai. Ir jie eina į televiziją ir pasakoja apie tai, kaip socializmas veikia, apie tai, kaip Sovietų sąjungoje buvo lygybė, apie tai, kaip Sovietų sąjungoje gyveno visi gerai. Ir čia yra keista, Lietuvoje tie žmonės, aišku, būtų pelnyti nurašyti istorijos šiukšlyną, čia jie debatuoja ir net surenka auditorijas. Tai čia vat yra, sakyčiau, tas visų vakariečių imuniteto trūkumas, tai kad jie to socializmo nematė. O ar jie matė kažkokią tai nupoliruotą, nublizgintą vaizdą, kurį, kaip žinom, Sovietų sąjunga labai mėgo transliuoti vakariečiams. Ir vat tas pats Bernie Sandersas, kuris buvo vienas iš prezidentinių kandidatų, taigi jis savo medaus mėnesį pasirinko praleisti Sovietų sąjungoje ir dar iki šiol pasakoja, kad taip Sovietų sąjungoje visi gerai gyveno, visi visko turėjo ir be reikalo jinai sugriuvo. Ačiū Žilvinai, ačiū gerbiami žiūrovai. Primenu, kad 15 min LT studijos svečias šiandien buvo lietuvis Žilvinas Šilėnas, šiuo metu vadovaujantis Jungtinėse Amerikos valstijose esančiai Foundation for Economic Education organizacijai. Iki kitų pasimatymų.